12 laidoje Artūras Zuokas metė iššūkį Giedrei Žickytei. Iššūkis skambėjo taip, kad Giedrė turėtų nupaišyti kadruotės knygai Lietuvio tapatybės paieška. Labai sudėtinga, Giedrė. Vien jau kadruotė man jau skamba mistiškai. Aš manau, daugelis iš mūsų girdėjo, kas ta kadruotė, bet kas tai yra, tad man paaiškink. Tai negali būti vienos kadruotės filmui. Aha, tai yra, tai yra kadruotės, tai kažkokie mini vaizdeliai, kuriuos paskui iškabiu. Taip, komiksai. Komiksai. Tvarkoji. Čia jeigu taip labai jau supaprastinti, taip pasakyti. Labai gerai, tai reikėtų žmonėms daryti. Tema Lietuvio tapatybės paieška. Viskas, piešiam. Na, kad aš dabar vieną tokį nupiešiu dalyką, jūs iš pradžių nesuprasit, kas, o po to aš paaiškinsiu, kodėl aš taip tada padariau. Taip. Kasgi čia? Čia žmogeliukas, aš galiu komentuoti gerai. Bet matot, čia karvė? Ne. Ne, su katiliukai. Ne, čia žinokit, labai rimtai visi. Ai, rimtai? Čia du žmogeliukai. Ne, palaukit. Dabar aš jums paaiškinsiu, papasakosiu va šitai, ne? Freedom. Apie filmą, kurį aš minėjau dabar, kuriuo, ne? Apie tą jūreivį, kuris ieškojo, bandė ieškoti laisvės ir buvo brutaliai grąžintas atgal į savo laivas, 200 metais šaltasis karas. Kai visas šitas įvykis įvyko, į gatves išėjo tūkstančiai, dešimtis tūkstančių. Nežinau, tiesiog iš pradžių prasidėjo viskas nuo Amerikos lietuvių, kurie tai išėjo į gatves Vašingtone, Niujorke, Bostone, Los Andželė, Čikagoje ir taip toliau. Jie susikooperavo, įtraukė kitas tautas. Milijonai amerikiečių finale išėjo į gatves. Jie palaikydami šitą žmogų, taip? Taip, palaikydami žmogų, apie kurį nieko nežinojo, nieks jo nepažįstasi, niekam nežinoma. Žino tik vieną vardą Simas ir žino, kad tai yra žmogus, kuris ieško laisvės. Kodėl aš dabar juos nupiešiau? Taip. Dėl to, kad aš, kai radau tokią archyvinę medžiagą Čikagoje, kur absoliučiai geros kokybės išlikusi kino juosta iš tų demonstracijų. Ir tu ten matai žmonių veidus, aprangą, viską, ir tu užpildi tas aikštės, grinai kaip mūsų sąjūdžio metais. Viską pradėjo lietuviai. Prisijungė Latvijai, Estai, Ukrainiečiai, Amerikos lietuviai. Čia mūsų Lietuva, tai buvo tie žmonės, kuriems grėsė trėmimai, tai buvo tie inteligentai žmonės, kurie grasinosi, kad jie bus ištremti į Sibirą, jie bėgo iš Lietuvos. Ir čia buvo sovietmečio nesužaloti veidai. Tiesiog žiūrėdama tą archyvinį kadrą, labai labai mažą tokį momentą, aš pajutau, kad va čia aš norėčiau, kad būtų lietuvių tapatybė, va tokiose šviesiose veiduose. Tai va aš šitur norėčiau, kad mes tą tapatybę va tokią išsaugotume vienybės ir turbūtėlį kažką dėl kito. Turime tai va toks mano. Mesti Žydrūnui Savickį dabar. O, taip. Taip, Giedrė labai kukli ir niekaip nesugalvojo, ką galėtų užduoti, turbūt fiziškai padirbėti iš Žydrūnės. Kas tik griovė? Tegul Žydrūnas pakėlė, kokius tris žmonės, kas jam reiškia, tie daug tuštėsi galėtų va čia nais super paimti. Bet aš manau, kad Reddit šito jo prašo nuolat. Prasme, man atrodo, kad jau yra taip pripratęs, vargšas, kur tik tai nueina ir sako, tu pakelk, tai žmogui jau, aš esu čia kaip man, aš nueinu, kur su, ar galėtum biškį pafilmuoti? Tai, o pavyzdžiui, gal jį galėtų kažkas pakelti. Paprasta, ar ne? Žydrūnai, suras žmogum. Žinau, du, trys, aišku, pagal galimybės, ir man labai įdomu, kiek galima surasti žmonių, kuris imtų ir tave pakeltų. Paprasta, ne?